aktualijų studija. Labas rytas, eteryje aktualijų studija, prie mikrofono aš, žurnalistas Marius Jokubaitis. Šiandien šį rytą kviečiu pasikalbėti apie šalies istorinę politiką, o konkrečiai apie reformą Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centre. Tai visi žinome svarbi įstaiga vykdantį totalitarinių režimų okupacijų prieš Lietuvos gyventojus įvykdytų nusikaltimų įvertinimą. Žinoma, ir daugiau yra labai svarbių funkcijų. Tačiau pastaraisiais metais genocido centras linksniuojamas įvairiose istorijos ir skandaluose, pradedant darbuotojų susiskaldimu, nuolatiniais skundais, baigiant centro rengtomis pažymomis, kurios sulaukia ir profesionalų kritikos. Naujausias pavyzdys – dvi visiškai skirtingos pažymos apie poetės Salomėjos Nėries veiklą. Iki šiol laukiamas centro pažymos apie kitą, bet daug batalijų keliančią asmenybę Kazį Škirpą. Na, o štai centras dabar bus reformuojamas, dėl to praėjusią savaitę apsisprendė Seimas atskirų įstatymų ir prezidentas turėtų kitą savaitę vetuoti arba nevetuotis šį įstatymą, dėl to jau plūsta prašymai į prezidentūrą jį vetuoti. Žinoma, dėl to vyksta protestai, susiskaldė ir politikai, ir istorikai. Centre atsiras nauja taryba, kurioje bus ir politikai. Tai daroma geros valdysenos vardan, sako iniciatoriai, nes centras nesusitvarko su savo užduotimis. Tačiau reformos priešininkai kalba kitaip. Nėra jokių argumentų keisti paties centro valdyseną, ir centras veikia gerai, tik tai žinoma, finansavimo yra daug problemų. Ar istorijos tyrimai nevirs politiniais? Tokį klausimą šiandien keliame LRT aktualijų studijoje, ir su mumis šiandien Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos atstovė Paulė Kuzmickienė, sveiki. Labas rytas. Taip pat Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro vyriausiasis patarėjas Aivydas Keršulis su mumis studijoje. Sveiki, Aivydai. Sveiki. Istorikė Mingailė Jurkutė, labas rytas. Sveiki. Ir nacionalinio susivienimo vicepirmininkas Vytautas Sinica. Sveiki. Labas rytas. Ką manote jūs, labai įdomi ir jūsų nuomonė, lauks jūsų nuomonės telefonu 05236311, ar istorijos tyrimai nevirs politiniais, ir LRT LT portale po transliacijos langų matote šį klausimą ir tris atsakymus. Taip, politikai po šios reformos galės paveikti istorinius tyrimus. Primenu, kad taryboje yra galės deleguoti ir Seimas, ir vyriausybė, ir prezidentūra savo atstovus. Antras atsakymas – ne. Ši reforma reikalinga, nes genocido centras nesusitvarko su darbais. Ir trečias atsakymas – sunku pasakyti, tai priklausys nuo rezultatų. Taip pat lauksiu jūsų nuomonių ir elektroniniu paštu studija@lrt.lt. Pone Kuzmickienė, pradėkime nuo jūsų. Praėjusią savaitę Seimas pritarė Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro reformai. Atsiras organas, taryba, kuri veiks greta direktoriaus ir sudarys iš 11 narių skiriamų 5 metų kadencijoje. Taryboje Seimo, vyriausybės, prezidentūros ir kitų pusių atstovai, beje, dauguma, ko gero, būtų ne istorikai, kaip suprantu, pagal šį projektą, ir taip pat ir politikai. Kam to reikėjo? Pirmiausia, taip koncentruotai trumpai paaiškintime, galbūt ne visi klausytojai įsigilino į šią tikrai kontroversišką istoriją. Dėkoju už klausimą ir kvietimą į laidą, ir tikrai jūs pačioje laidos pradžioje susakėt na, visus argumentus ir te liktų kai kuriuos jų pakartoti, primenant 21 metų epizodus, kuomet buvo didelis susipriešinimas ir Seimo valdyba sudarė darbo grupę, siekdama išspręsti savo institucijoje kilusi, na, pavadinkime gaisrą. Ir tada ta darbo grupė nusprendė, kad ne tik reikia daryti pokyčius, nuimant direktorių, bet ir spręsti ilgalaikės užsenėjusias problemas centre, steigiant tarybą. Tai štai tas sprendimas buvo priimtas ir per keletą metų buvo parengtas projektas. Pirmasis projektas buvo parengtas 22 metais ir pateiktas pirmiausiai teisės departamentui, iš kurios sulaukėme tikrai labai daug pastabų, beveik 100 pastabų į tai, kas buvo pasiūlyta. Tuomet ėmėmės projektą iš esmės taisyti. Kodėl tai sakau? Labai svarbu, nes ten buvo pastabos tiek Seimo narių ir jos labai geros buvo pastabos. Kokios pagrindinės pastabos, kokios pretenzijos, pagrindinės pretenzijos centrui? Pirmasis mūsų siūlymas buvo tikrai tik taryba ir tuomet siūlėme pavadinimo keitimą. Bet pasirodė, kad vis dėlto įstatymas, kuris galioja nuo 97 metų, yra
na, visiškai pasenęs savo formuluotėmis, o ir veiklos centro atsinaujina ir iššūkiai visai kitokie. Todėl iš esmės teko parengti naują variantą. Su kuo mes jį rengėme? Mes rengėme kartu su genocido centro bendruomenė, kartu buvo pristatytas ir klausomasi pastabų politinių kalinių, tremtinių ir kitų patriotiškų organizacijų, žinoma istorikai, žinoma visuomenininkai. Bet kodėl, kokie pagrindiniai argumentai, kas ten labiausiai stringa šioje centre, kad tai būtų aiškiau visiems, kurie klauso mūsų laidos? Na, vis dėlto noriu labai aiškiai pasakyti. Vienas dalykas yra ilgalaikės problemos, kitas dalykas yra šiandieniniai iššūkiai, kuriuos norime atliepti. Tai yra visuomenės lūkestis suprasti ir išsiaiškinti istoriją. Tai jau apie centre neužgesusius gaisrus nebekalbėčiau, bet labai svarbu ir tai, ko mes tikimės šiandien iš centro. Mes iš centro šiandien tikimės, kad vis dėlto tai būtų esminis propagandos skydas nuo nuolatinių puldinėjimų prieš istoriją. O ko tam reikia? Reikia, žinoma, nuoseklių istorinių tyrimų, žinoma, reikia resursų ir, žinoma, reikia tam kompetencijų. Ir štai negalime sakyti, kad viskas sprendžiama tik tai gaisrų gesinimui. Ne, yra šiandieniniai iššūkiai, kuriuos kelia visuomenė ir centras kaip valstybės institucija, kuriai deleguotos specialiosios funkcijos, turi tuos klausimus ieškoti, padėti ieškoti atsakymų. Taip, tęsime diskusiją. Ponia Kiršuli, kaip Jūs manote? Štai centro vadovas Bubnys, kuris dabar yra išvykęs, ketina kreiptis į prezidentą, kad vetuotų reformą. Už vakar kai kurios organizacijos tą jau padarė, kreipėsi. Kaip žiūrite Jūs į naujovę ir į tuos nuogastavimus, tas pretenzijas, kad ne viskas padaryta centre, jau nekalbant apie laužų gesinimą ir darbuotojų kaitą. Vis dėlto sutinkate su tuo, kad reikia kažką tame centre daryti, kuris yra labai svarbus istoriniai atminčiai įtvirtinti? Taip. Iš principo sutinku, kad reikia daryti, tik tai iš principo nesutinku su darimo dabartiniu pasiūlymu šitam įstatymė. Taryba. Taryba mes pritarėm, kad reikalinga, kaip ir visos biudžetinės įstaigos ir reglamentuoja biudžetinių įstaigų įstatymą, taryba turi būti prie centro patariamoji, mes tą teikėm ir komisijai, ir į daugelį mūsų pasiūlymų nebuvo atsižvelgta, kaip ir į šitą. Ir manau, kad taryba prisidėtų labai prie daugo. Bet labai norėčiau dar iškelti tokį klausimą, nes girdim labai dažnai, sakant, kad centras blogai dirba, bet neduodama jokių faktinių, ko nepadarė centras, kokių veiklų neįvykdė. Nes kas metai mes teikiam ataskaitą savo steigėjui, Seimui ir atsiskaitom Žmogaus Teisių komitete, Nacionalinio saugumo ir gydymos komitete. Ir šiais metais, už perėtus metus, buvo mūsų ataskaita vertinta gerai. Ir nebuvo pastabų. Taip, pat Kiršuli, visuomenė ir istorikai laukia jau metus dėl Kazio Škirpos išvadų. Lentelės kabinamos, daužamos, nuimamos, o mes iš jūsų nesulaukėme. Kaip taip gali būti, kad tiek ilgai, na čia vienas pavyzdys, galbūt iliustruojantis. Nesakyčiau, kad ilgai. Yra tam tikrios istorinės pažymos, kurios reikalauja labai išsamių tyrimų. Kad įsivaizduot, ką centras daro, tai iš tikrųjų galiu pasakyti, 2022 metais buvo centro padaryta ir atlikta, pateikta 118 istorinių pažymų, 23-68, tai iš tikrųjų labai didžiuliai darbai. Nes nieks nekalba, kad kiek, pavyzdžiui, centras atlieka edukacinių dalykų. Reikia suprasti, kad centras ne vien moksliniai tyrimai, tai yra multifunkcinis centras, tai yra muziejinė veikla, leidyba. Vien moksleivių pas mus, pavyzdžiui, muziejuose apsilanko ir edukaciją atlieka pereitais metais beveik 6000. Taip, žodžiu, veikla savo... Didžiuliai veiklos, tarptautiniai renginiai, pavyzdžiui, parodos... Ir kaip suprantu. Taip, parodos ir renginiai, 140 renginių per metus praktiškai, tai yra vos ne kas antrą dieną renginys, 17 leidinių. Tai kodėl apie mūsų centrą vis laik kalbama, kažko nepadaro, bet neįvardinama, ko nepadaro. Taip, ponia Irkutė, Jūs ir dirbote ir centre, būtės leista, paskui vėl priimta. Ši reforma gali padėti genocido rezistencijos tyrimo centrui geriau atlikti savo darbą. Kaip Jūs manote? Nu, mes visi labai tikimės, kad vis dėlto kažkaip padėtų centrui iš to didžiulio sąstingio taško išjudėti, kuriame centras yra atsidūręs ne šiandien ir ne vakar. Kas lėmė tą sąstingį jūsų manimu?
Keletas dalykų, kurie per ilgą laiką susiformavo, atsirado ir įsisenėjo, tai tas problemas aš į keletą tokių blokų svarbu suskirstyčiau. Pati pirmoji ir pagrindinė vis dėlto šiandien, kaip mes matome, būtų vis dėlto įvardinčiau galbūt administracinis nesusitvarkymas, tai yra tiesiog tikrai valdysenos valdymo, darbų planavimo, atsiskaitimo už darbus, bet šita visa sistema. Čia atskirai būtų galima išskleisti tuos rodiklius visiškai formalius, pagal kuriuos matosi, kad pastaruosius bent 10 metų centras nejuda, jis yra tikrai vos gyvas, sustojęs viename taške, gyvena iš savo kada. Laisą pradžioje iš tikrųjų padarytų įdirbių, nes pradžioje steigiant centras buvo kietas, tikrai. Labai liūdna klausyt. Taip, tu paduosim. Labai liūdna klausyt, kada kalbama visiškai be jokių konkrečius faktus. Prašom konkrečius faktus duokit. Taip, duokim pabaigti, ponia Jurkutė, paskui duosim sureaguoti. Taip, prašau, ponia Jurkutė, dar. Taip, tai kalbant apie valdymo problemas, didžiausia problema yra ta, kad šiuo metu centras taip pavadinčiau, yra įkaitas rankose žmonių, kuriems tiesiog trūksta kompetencijos, kad jie galėtų šitas užduotis ir suplanuoti, ir suprasti, apie ką jos yra, ir įgyvendinti. Ir tai matosi tiek struktūroje valdymo, tiek tiesiog veiklos planuose, nežinau, uždavinių išsikelimo, tai tyrimų departamento planuose. Tai ką aš turiu omeny? Pavyzdžiui, elementariai mes, jeigu pasižiūrėtume į valdymo struktūrą, kokia yra šiandien, tai rastume generalinį direktorių, 4 patarėjus ir 1 pavaduotoją. Kiek 4 patarėjai yra išoriniai žmonės atėję dar prie Ado Jakubausko, jie nėra niekaip dalyko specialistai. Pavaduotojas, jeigu mes pažiūrėtume jo pareigybinį aprašymą, jis iš esmės ūkio sritį kuruoja. Net pagal nuostatus genocido centro pavaduoti generalinį direktorių turėtų padalinių vadovai. Niekada taip nėra buvę, kad padalinių vadovai pavaduotų. Supratau, struktūrinių problemų žodžiu yra. Vieno nėra visai, kitas. Didžiąją dalį laiko šitos kadencijos iš vis nebuvo kviečiamas į susitikimus. Taip, duosime sureaguoti ponui Kiršuliui trumpai, nes šiek tiek tęsime ir toliau, nes paskui persime prie konkrečių šiek tiek dalykų, bet sureaguokite į tą kritiką, ką girdėjote. Gerbiama Rukutė, jeigu jūs norite kritikuoti, tai gal tada pasižiūrėkit senąjį įstatymą centro, kuriame įvardinta, kokia yra struktūra, iš ko susideda centras. Ir tai buvo patvirtinta 98 metais ir generalinis direktorius tokiais negali. Jis negali viršyti savo įgaliojimų prieš įstatymą. Tai ten numatyta yra generalinis direktorius, direktoriaus pavaduotojas vienas ir muziejus ir kiti struktūriniai padaliniai ir departamentai. Taip, viskas. Reiškia, daugiau atsiranda naujos rytis, partizanų paieška, desovietizacija, visa kita. Direktorius supančiotas seno įstatymo negali nieko. Dabar aš kalbu, leiskit, aš nenutraukiu. Gerai, leiskit. Ir tada, kaip direktoriui vykdyti naujas funkcijas, kada jį saisto įstatymas su sena struktūra, kuri yra nekintama, ir antras dalykas, finansavimas yra nedidinamas. Kaip pavyzdys, 22 metais įkurta partizanų paieškos skyrius, kuriam buvo prašoma kaip minimum po 300 tūkstančių į metus, skiriama tik po 100 tūkstančių. Tuo tarpu dabar Seime, kuriam reiškia strategija, kaip didinti partizanų paieškas. Mes didint galim ir 3 ir 5 kartus. Bet pinigų trūksta. Duokit finansavimą. Supratome. Ir specialistų yra. Visko. Prie jūsų noriu prieiti protestai, prie Seimo organizavote, baiminote dėl sumažėsiančio centro savarankiškumo veiklos politizavimo. Kuo grindžiatės šią savo abejones? Tai tiesiog atsakant į jūsų klausimą, tai jūsų pradžioje buvo pasakyti žodžiai, kurie ir paaiškina, yra sukuriama taryba, kur yra nestebėsenos taryba, kas būtų normalu ir priimtina ir įprasta, o iš esmės kontroliuojanti valdymo organas, kurios didžią dalį ar reikšmingą dalį atstovus skirs politinės institucijos, prezidentūra, vyriausybė, Seimas, ir tai ir yra tiesioginė politizacija. Ir apskritai pats tos tarybos atsiradimas mažina centro savarankiškumą. Kiti atstovai ten bus, tarkim, ne politinių institucijų skiriami, bet tai vis tiek yra žmonės iš šalies. Mes čia iš kritikų girdim ir suprantama man ta kritika, kad centro valdyme yra žmonių gal tiesiog nesusijusių su centro veiklos specifika. Bet jeigu kritika ir motyvai, aš sakyčiau, pretekstai yra tokie, tai mes šitokią reformą ir tokių tarybos su tokiomis galiomis sudarimu, mes tik gilinam tą problemą, nes ten yra tiesiog numatyta, kad bus pačių įvairiausių sričių niekaip nesusijusių su centro pačia veikla. Tai
viešumoje aš matau, nors kartais pasigirsta ir kitai, bet vyraujantis aiškinimas yra, kad dėl vadybinės krizės centre, kuris nesusitvarko su administracinėm funkcijom, yra reikalinga tokia reforma. Manęs tai visiškai neįtikina, nes tos vadybinės problemos, kiek jų yra, tam nekeičiami įstatymai. Mhm. Atleiskit, bet raskit pavyzdžių, kur dėl vadybinių problemų kokiai nors valstybės įstaigoje būtų keičiamas tos įstaigos reguliuojantis įstatymas. Na, gal kokių išskirtinių atvejų būtų nelengva. Na, bet darybos ir atsiranda biudžetinėse įstaigose, valstybės įmonėse, kurios virsta akcijomis bendrovėmis. Stebėjimo tarybos. Kurios iš esmės kontroliuoja vadovą, kad jisai nenusigrybautų, taip liaudiškai tariant. Galios, kurias yra įgyjusi naujojų įstatymų šita taryba, yra tikrai išskirtinės. Iš esmės, jinai perima iš Seimo galimybę teikti kandidatūrą direktoriaus. Visiškai neaišku, gan aišku tarybos galios, pakankamai neaišku naujosios direktoriaus galios, santykis tarp jų, atsakomybė, kas realiai valdo finansus ir taip toliau. Bet čia ta vis vadybinė pusė. Jūs klausot apie politizaciją ir aš norėčiau iš to vietoj dar pridėti. Mano supratimu, čia tie nuskambėjo žodžiai, kad iš centro išeina kontroversiškos pažymos, yra tikroji priežastis šito iš pažiūros keisto neatitikimo, kad problema neva vadybinė, bet sprendžiam ją politiškai. Tai yra reformos motyvas, yra visai nevadybinės problemos centre, kurių aš sutinku, kad gal yra, bet didžiąją dalį jų spręstų finansavimas normalus, šiandien jo nėra. Problema yra tai, kad centras yra politiškai nepatogus. Ar išėjusi pažyma apie Noreiką, kaip prisidėjusi prie žydų gelbėjimo, ar pažyma apie Štirpą, ar kiti dalykai ypatingai susiję su Birželio sukilimu, kuris nuolatos puolamas, vat tai yra priežastis. Aš girdžiu dabar, kad asmenybės yra problema. Buvo išverstas iš posto vienas direktorius, paskirtas kitas direktorius ir vis tiek toliau yra puolama, abejojo ir asmenybės yra problema. Bet jeigu sutiktume, kad asmenybės, tai tik dar kartą mus verčia susimastyti, na niekas nekeičia įstatymo dėl asmenybių, nes asmenybės pasikeis, o įstatymas liks. Tai mes čia esam gerokai užklimpę keistuose aiškinimuose ir vis apeidinėjom tą problemą, kad yra tiesiog. Aš žinau du asmenis, tuoj pabaigsiu labai atsiprašau. Žinau du asmenis, yra ponas Karčiauskas ir profesorius Vyšniūnas, kurie kritikuoja centrą ir tuo pačiu metu nekritikuoja rezistentų gynimo. Tuo tarpu virš 90% viešumoje kritikuojančių centrą kaip neva blogai veikianti, tuo pačiu metu kritikuoja ir tą neva kontroversišką rezistentų gynimą. Ir man čia leitmotyvas atrodo visiškai aiškus. Centras yra nepatogus tuo, kad neva kažkaip radikaliai neteisingai stoja už rezistentus, kuriuos puola Kremliaus propaganda. Supratom, ponia Kulmzikienė, galbūt tai sureaguoti. Jūs sakote, kad centras galės aiškiau ir kryptingiau atlikti istorinius tyrimus. Ar tai reiškia, kad politikai, kiti atstovai šioje taryboje, pavyzdžiui, ne istorikai, galės kištis į centro vykdomus istorinius tyrimus? Na, vis dėlto reaguočiau labai tiesiogiai į Vytauto iškeltus klausimus. Man atrodo, jie nepaprastai geriai. Ir jie kyla lygiai taip pat ir man. Kodėl lyg šiol neištyrinėtas Birželio sukilimas? Kaip pasipriešinimas sovietų okupacija. O kas jį turėtų padaryti, tą tyrimą padaryti? Centras? Čia centro darbas? Tyrimas tai reiškia mokslininkų darbas, kurie mokslinių metodų būdu tyrinėja archyvinę medžiagą ir daro tam tikras prielaidas. Žinoma, tai yra labai didelis darbas ir aš kalbu ne tik apie archyvus Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų. Jau čia nesiimsiu kalbėti, tikrai pati nesu istorikė, bet aš tokio darbo ir tokio veiksmo labai pasigendu, lygiai taip pat kaip Birželio sukilime veikusių asmenybių atminimas, kodėl lyg šiol nėra padarytas šis darbas. Kodėl lyg šiol mes neturim apsibrėžę, kas yra kolaboravimas, žmonėms kyla klausimai, visuomeniai dekomunizavimas būtent ne tik todėl, bet ir todėl stringa, todėl, kad tų paaiškinimų iš centro pusės įstatymas juos įgalioja tikrai labai trūksta dabar. Taigi būčiau nepaprastai suinteresuota ir manau, kad tokia kryptim ir eitų centras, kad imtųsi tų tyrimų, kurie, kaip sako Vytautas, o aš manau, kad nebėra taip, kurie yra galbūt nepatogus ir neaiškus. Ir tikrai pasikliaučiau centro atliktais darbais, nes aišku, kad tai būtų daroma labai kompetentingai. Bet dabar sugrįžkim prie tarybos politiškumo. Na, pirmiausiai, taryboje matote, kad labai aiškiai apibrėžtos kompetencijos. Šiuo keliamas labai esminis klausimas ir reikalavimas, kokios tos kompetencijos tarybos ir sudėtis. Ir jūs matote, kad taryboje užima esminę dalį
universitetų rektorių kolegijos deleguoti asmenys. Istorijos institutas, kuris beje atsinaujino ir sveikino naująjį direktorių. Taip pat politinių kalinių tremtinių atstovas. Tiksliau kalbant, politinių kalinių tremtinių sąjungos atstovas. Nuo šiol politinių kalinių tremtinių sąjunga turės tiesioginį balsą ir įtaką centrui, kas man atrodo labai gerai. Taip pat, aišku, yra centro atstovas. Tai čia apie sudėtį. Ir todėl apie politiškumą negalima kalbėti, nes labai aiškiai rašyta. Politiniai partijai ar politikų negali būti žmogus, kuris deleguojamas į tarybą. Dabar bet Seimas deleguos atstovus savo prezidentūrą, vyriausybė ir Seimas. Žinoma, bet žiūrėkit, o kaip formuojama VRK, vyriausia rinkimų komisija? O kaip formuojama ir valdoma LRT, kurioje mes čia kalbamės? Juk lygiai tas pats modelis yra neišrastas naujas. Tai yra žiūrėta ir į LRT modelį, ir į universitetų valdymo modelį, ir taip žiūrėta ir kalbėta su vidaus reikalų ministerija, kaip atliepti biudžetinių įstaigų įstatymą. Ir taip išgrynintos funkcijos. Ir leiskit man būtinai pasakyti, kad vis dėlto klausytojai turi būti gerai informuoti, kokios tos funkcijos, kurios, na, sakoma, kad jos galbūt viršys kažkokius įgaliojimus arba nustelbs direktorių. Tai dar kartelį, tai yra kolegialus veikimas. Direktoriaus funkcijos yra aprašytos biudžetinių įstaigų įstatyme, taip pat bus aprašytos jau pasiūlytame centro nuostatose, o taryba, tuo tarpu taryba, turi labai aiškiai apibrėžtas funkcijas, kurios dažniausiai remiasi direktoriaus teikiamais dokumentais. Na, strateginės kryptis centro, mokslinių darbų kryptis. Labai svarbu pasakyti, staptelt šiek tiek dėl direktoriaus skirimų. Dabar tiek Bubnys, tiek ankstesnis direktorius buvo paskirti, na, kabinetuose. Yra tiesiog kažkas pastebi specialistą, na, ir jį rekomenduoja Seimo pirmininkui, žinoma, pasitarėme frakcijose. Siūlomas modelis toks, kad taryba tam tikrą atranką atliktų. Ir ką tai reiškia? Ir labai šiuolaikiška. Ką, tyrite, ko netyrite, ar ne? Ne, atrinkti direktorių. Atrinkti direktoriaus kandidatūrą. Visas paskyrimas išlieka Seimo rankose. Kitaip tariant, Seimo pirmininkas ar pirmininkė teikia tokią kandidatūrą, o Seimas apsisprendžia. Labai svarbu pasakyti, nes vis dėlto girdžiu tų nuogastam ir aš juos paneigsiu. Taip, supratau. Pati parlamentinė kontrolė išlieka dviejų komitetų rankose ir laisvės kovų komisijos rankose. Dabar dėl finansavimo, leiskite pasakyti, nes buvo pasakyta, kad finansavimo kažkas yra negerai. Tai aš tik noriu pasakyti faktus, o čia jau galime toliau svarstyti. 2019 metais centro finansavimas buvo ir įsisavintos lėšos, tai buvo 2 700 000 eurų. 24 metai kalbame jau apie visai kitokią sumą. 4 700 000 mums spręsti, ar tai yra pakankama ar nepakankama. Aš manau, kad tą galėtų pasakyti auditas. Bet mano nuomonė ir ką aš girdžiu iš darbuotojų, ir man labai gaila, kad jie vis dėlto dar negauna adekvačių atlyginimų. Ir tiesą pasakius, dėl ko pritarčiau centro atstovui kalbėjusiam, kad tikrai yra deleguota papildomų funkcijų ir tikrai tas finansavimas turėtų būti geresnis, adekvatesnis, kalbu taip, apie laisvės kovus. Taip, pat ponui Kevšuliui sureaguoti. Palaikų paieškas, kalbu taip. Apie... Taip, duosim taip pat, bet dar Ignas mums paskambino iš Vilniaus, įtraukime klausytojus, nes tikrai daug skambina ir tai yra labai svarbu ir tai, kas girdi mus. Sveiki, Ignai. Sveiki. Man atrodo, kad kuo toliau, tuo daugiau kalbama ne apie patį priimtą įstatymą, apie diskusijas, kurios kilo priimantį. Manau, kad reikia grįžti prie to, kas parašyta jame. Tai didžiausia diskusija sukėlė priimama taryba, kurioje bus ne vien istorikai, bet ir tie vadinamieji specialistai vadybos, kurių reikia centrui. Ta taryba sudaro įvairios institucijos deleguoti žmonės. Tai nežinau, kodėl Lietuvos universitetams, istorijos institutui ir politkalinių tremtinių sąjungai reiktų kenkti šiam centrui. Bet to likusią dalį tarybos norėjau deleguoti tos pačios politinės institucijos ir tvirtintų Seimas. Kaip tai gali labiau politizuoti, jeigu kaip tik atsiras žmonių, kurie yra ne iš politinių institucijų, nes iki šiol deleguodavo tiesiog Seimas direktorių. Taip. O iki šiol centro veikla, švelniai pasakius, nekaip.
veikia. Ir jame reikėjo arba nieko nekeisti, arba toliau leisti jam merdi. Arba jį gelbėt. Na, tai džiaugiuosi, kad pasirinktas gelbėm. Dėkui už nuomonę, ponia Krešulė, sureaguokit kitai. Gal tikrai taryba sustiprintų jūsų veiklą, finansavimas, žiūrėkite, jau didesnis žadamas, jeigu po reformos ir taip toliau. Gal tiesiog būtų stipresnis, didesnį turėtų svorį pas centras? Centras niekad nebuvo prieš tarybą, bet dar kartas, ko biudžetinių įstaigų įstatymas reglamentuoja, kad tai yra patariančioji taryba. Ir tas, kad dabar sudaroma taryba įtraukė vieną mūsų asmenį, tai yra irgi tam tikras pažeidimas, nes reiškia, biudžetinių įstaigų įstatymas 14 straipsnis sako, kad 1/5 tarybos narių skaičių turi sudaryti įstaigos atstovai. Tai nuo centro turėtų būti 2 atstovai, o ne vienas. Toliau kitas labai pastebėjimas. Seimo narė Paulė Kuzmickienė pasakė, kad buvo derinta viskas su politinių kalinių ir tremtinių organizacijom, tai man irgi nuostaba kelia, nes šitos organizacijos buvo vienos, jų idėja ir iniciatyva buvo įsteigtas centras. Ir kaip nepriklausoma institucija buvo prašyta, kad ta institucija būtų prie Seimo. Ir dabar į tarybą patenka politinių, tremtinių ir kalinių, reiškia, viena tik organizacija. Kodėl priimta sąjunga, o tremtinių ir politinių kalinių taryba lieka užmiršti. Kaip sakyt, aš atstovauju šiandien neveltui įsisegę ženklą ir tremtinių ir politinių kalinių tarybą. Dėl kad ginu jau daug metų tremtinių reikalų, 17 metų vadovavau tremtinių grįžimą į Lietuvą komisijai tarp žinybiniai ir tikrai žinau jų reikalus, skaudulis ir visa kita. Tai norėčiau pasakyti, jie buvo mūsų steigėjai, dėjiniai vadai ir kodėl dabar staigiai va taryba sudaroma daugiau kaip mokslo įstatymų pagrindu. Mes, dar kartą sakau, esam viešojo administravimo institucija dirbanti visai kitais pagrindais. Apie mokslinius tyrimus kalbam taip. Tai labai aktualu, bet be mokslinio tyrimų mes turim labai labai daug ir kitų veiklų. Galima dar perskaitysiu Vytauto Landsbergio žodžius, kurie buvo pasakyti konservatų tarybos posėdyje šių metų birželio 16 dieną. Cituoju, genocidas ir rezistencija, ar tai tik praeitis? Toli gražu ne. Ir vietiniai tyrimai dar neatlikti. Tai kodėl kūlverščių naikinama parlamentui atskaitinga institucija, kad būtų atiduota dideliam improvizuojančių naujokų džiazui. Supratome, tai Vytauto Landsbergio pozicija taip pat, nors jau čia ir nėra. Taip, ponia Kuzmickienė, trumpai sureaguokite ir grįšime mes į diskusiją, nes daug klausimų dar. Jūs, pone Keršuli, jūs ilgai dirbote su politiniais kaliniais tremtiniais, bet vis dėlto organizaciją vadinate matyt kitų vardu. Nėra tokios tarybos. Yra politinių kalinių tremtinių sąjunga ir yra politinių kalinių tremtinių bendryje. Taip, aš kalbu ir taryba yra įtraukta politinių kalinių tremtinių sąjunga. Kodėl? Jūs labai teisingai pasakėt, nes toji sąjunga ir dalyvavo steigimo darbuose. Tuomet bendryje buvo įsteigta gerokai vėliau. Bet aš dar vieną dalyką dėl pacituoto profesoriaus Landsbergio. Na, jūs greičiausiai irgi nustepsite, bet netrukus skaitysite straipsnį būtent apie birželio sukilimą. Ir ko tikisi profesorius iš reformuoto ir genocido centro. Ir tas tikėjimas jis yra labai pagristas. Ir aš manau, ir kiek žinau, jis tikrai palaiko šios pertvarkos esmę. Taip, profesoriau, šiandien turime, bet turime mes daug klausytojų. Sergejus iš Klaipėdos paskambino. Sveiki, Sergejau, jūs eteryje. Labas, Eiris. Aš norėčiau pasakyti, kad pritariu reformai ir labai ačiū Pauliui už grįžtamas paaiškinimus. Bet aš norėčiau tokį klausimą užduoti tiek Pauliui, tiek centro atstovui. Mes girdime, kad tarptautinėje žiniasklaidoje apie centrą ne vieną kartą buvo rašyti, kad tai yra holokausto neigimo centras. Tarptautinėje žiniasklaidoje, ne Kremliaus propagandai, galit vertinti įvairiai, bet mano klausimus jums, ar nemanote, kad į tą tarybą turėtų būti įtraukti ir tautinių mažumų departamento atstovai arba tautinių bendrijų atstovai, kad dar labiau būtų sustiprintas. Supratau. Dėkui už klausimą, duosime sakyti, dar Tomas iš Vilniaus, tikrai skambina šiandien daug. Sveiki, Tomai. Labą dieną. Norėjau užduoti klausimą ponui Krašuliui. Jis įvardino daug skaičių įvairiausių, kiek jie padarė, kiek nuveikė, bet tokių rezonansinių, kaip sakyt, kaip pavyzdžiui, Škirpa, tai neatsakė į šį klausimą. Kodėl taip ilgai tęsiamas tas tyrimas, ko ten trūksta, laukia ir iš įvairių organizacijų žmonės.
Taip, supratom klausimą, jį uždaviau ir ko gero užduosiu dar kartą. Ir Gražina iš Vilniaus paskambino. Sveiki, Gražina. Labas rytas. Noriu tokį pastebėjimą. Čia giriamasi, kad bus pervesta į tokį pat valdymą kaip LRT ir kitos įstaigos su visom tarybom. Bet tai, kaip iš LRT, niekiek nepagerėjo, tik paprastėjo, nes laidos tikrai pasidarė komercinis. Žurnalistų lygis nekažin koks ir nežinau, kas čia gali pagerėti, kai ten bus valdoma lygiai taip pat. Ar dabar laida irgi komercinė jūsų manimų? Ne, šita laida nekomercinė. Dėkuoju. Pasiplėpėjimų, pasišnekėjimų laidų labai daug. Dėkuoju, ponia Gražina, kiekviena nuomonė yra mums svarbi. Bet vis dėlto, ponia Jurkutė, jums klausimas. Adas Jukubauskas buvo atleistas iš pareigų, nes kaip tik ten nesugebėjo užtikrinti sklandaus institucijos darbo, darbuotojų pasipriešinimo, būta nerimo dėl mokslinių tyrimų politizavimo. Tai manote, kad taryba padės susitvarkyti direktorių šiuo atveju, ar atvirkščiai direktorius ir taryba gali labai skirtingais keliais nueiti ir dar atsiras didesnis konfliktas centro viduje? Nu, faktas, kad pagalbos tikrai reikia tiek direktoriui, tiek Seimui. Šioje vietoje tai taryba, aš labai tikiuosi, kad padės. Aš tiesiog tikiuosi, kad būtų tas įrankis, kuris galėtų padėti. Matote, yra toks įdomus dalykas, nes čia štai nuskambėjo mintis, kad į kurią norėčiau atsireaguoti, kad centras likšėl buvo politiškai labai nepatogus. Aš sakyčiau atvirkščiai. Centras likšėl buvo politiškai labai patogus. Ir štai ką aš turiu omeny. Nesant, tiesą sakant, kompetitingo tarpininko tarp centro ir Seimo, mes matėme situaciją ne vieną kartą, kad dėja, bet vis dėlto Seimui visiškai be blogos valios, bet elementariai trūksta kompetencijų įvertinti centro darbą. Ir tiek direktorių skirimo procedūros tą parodė, to paties Ado Jakubausko, galima susukti ir pasižiūrėti, kiek ten buvo to suinteresuotumo ir kiek svarbių klausimų buvo užduota, iš tikrųjų tai nelabai. Tiek centro vertinimo, nes nu, čia toksai centras, nu, toks Šrodingerio katinas, tiesą sakant, buvo ilgą laiką. Iš vienos pusės buvo didžiulis kontrolės perviršis, iš kitos pusės visiškas kontrolės nebuvimas. Ir štai ką aš turiu omeny. Senojoje įstatymo redakcijoje, jeigu mes ją pasižiūrėtume, tai pamatytume, kad praktika buvo tokia, kad visi pageidavimai, visi sumanimai tiesiog atėję galvą politikams geri ir visokie kitokie būdavo tiesiog tiesiai įrašomi į įstatymą. Taip sakant, tu štai jau įpareigojant centrą be jokių išlygų vykdyti šitas užduotis. Tas sąrašas jis pasidaro toksai ilgas, didžiulis ir surišo rankas formaliai centro direktoriui labai stipriai judėti, pasirinkti veiklos kryptis, apsispręsti, kas yra svarbu, kas ne. Kitaip sakant, specialistai, kurie tame centre dirba, jie spręsdavo, kokia kryptim reiktų judėti. Ir čia mes galime atskirai, galbūt ne šios laidos rėmose, pakalbėti apie istorijos politiką. Čia yra labai svarbus dalykas. Tai čia yra tiesiog istorijos politikos modelis, kokia kryptim reikėtų eiti. Iš kitos pusės tos kontrolės kaip ir visiškai nebuvo, nes centras savo veiklą vykdydamas ir atsiskaitydamas, pateikdamas savo darbus centrui, nesulaukdavo tokio kompetitingo įvertinimo, kasgi tai yra per darbai. Ir štai, nu, ne vieną kartą tikrai pastarųjų šitų reformų kontekste nuskambės vertinimas, kaip gerai dirba centras, jisai nėra visiškai tikslus. Mes elementariai galime tiesiog pasižiūrėti į veiklos apimtis ir pobūdį. Nu, tarkim, vat leidybos. 90% leidybos sudaro tiesiog atsiminimų leidimas. Nu, tokios medžiagos publikavimas valstybinio nacionalinio centro, vėlgi Seimo nariai, kurie turi vykdyti kontrolę iš to centro, ima tą sąrašą ir sako, niekas kitas nepadarė didesnių darbų negu šitas va centras, vienintelė veikianti įstaiga. Nu, jeigu mes pasižiūrėtume tyrimų departamento apimtis, nu, tai elementariai galėtume palyginti. Taip. Normaliai tyrimų institute vyriausiai tyrėjai, nu, jie pateikia produkcijos ten 4-6 lankus, perverskim straipsnius per metus, centre tas skaičius yra vienas. Dar didesnė problema yra, kad patys stipriausi tyrėjai, jie dirba net netatų centre, jie dirba pusę arba jie dirba ketvirčiu. Tai reiškia, kad tą vieną straipsnį jie pateikia kas 4 metus. Ir aš čia kalbu apie tikrai gerus specialistus, kurie centrai yra, nu, va, tarkim, mano srityje, tikrai dirba geriausias Lietuvos partizano karo tyrinėtojas, būtent ketvirčio etato ir mažo to ant to ketvirčio etato, tai ko jisai užsikrėtė. Finansavimo trūksta ir ką ir sako ponas Keršulis, duokite daugiau pinigų, geriau daugiau padarysim. Ne, nemanau, žinokit, nes finansavimas tikrai centro didėjo pastaraisiais metais, bet turiu pasakyti, kad
tyrėjai jo nematė jokią prasmę. Gerai. Aš norėčiau pasakyti, žinokit, kalbant apie programas, nei kalbant apie atlyginimus. Ir šitoje vietoje yra labai nesąžininga direkcijos pozicija pateikiama, nes net ir su tais ištekliais, kurie dabar yra skiriami, būtų galima mokėti, nu, du kart, taip sakant, per pus didesnius atlyginimus. Tiesiog pinigų perskirstymas, ar ne, ne taip vyksta galbūt? Mes tiesiog net ir prašėme, pristatėme projektą, parodėme, kaip vienu metu būtų galima ir produkciją didinti, ir atlyginimus didinti. Nebuvo susilaukti. Mes turime labai didžiulę žirklę tarp eilinių darbuotojų ir tarp direkcijos atlyginimų, kartais, tiesą sakant, tie pinigai skiriasi. Tai čia yra tiesiog valdymo finansų prioritetų sudėliojimo problemos, jos yra tikrai šioje vietoje. Taip, supratau. Duosim toj pat, bet dar klausytojai tikrai nerimsta, tikrai daug yra nuomonių vairių. Vilius iš Vilniaus paskambino. Sveiki, Viliau. Labai diena, esu Vilius Maslauskas, Partizano kraujelio fondo direktorius. Labai aktyviai ir daug bendravau su genocido centru. Norint, kad jis efektyviai dirbtų, reikia, kad efektyviai dirbtų žmonės. Ir jiem aš turiu galvoti apie mokslinius darbuotojus, kurie dirba, kad jiem būtų mokama adekvatus atlyginimas. Šiuo metu tie atlyginimai žemiau vidurkio. Tai jau girdėjom. Vienas dalykas. Antras dalykas, aš suprantu, kad girdėjom. Tam reikia padaryti, vadyti auditą ir spręsti, ką daryti. Ir aš sveikinu, kad daroma šita kažkokia tai reforma, tai atsižvelgiama, bet reikia vis tik tai pasižiūrėti. Niekur nedingo Tuskulėnai, muziejus, KGB rūmose ir kiti objektai, kuriuos reikia išlaikyti. Ir kur pinigai eina, na, sakykim, betono ir kaip čia. Reiškia, ir kiek lieka mokos fondui ir kaip jis yra paskirstamas. Ir kiek jo reikėtų, jeigu vienas žmogus, jeigu aš neklystu, vienas žmogus genocidą tyria, nežinau, ar kas nors tyria partizaninio judėjimo problemas, ten kiek buvo Vetrovo banditų ir kiek buvo partizanų kovų. Tam reikalinga elementarus taip finansavimas ir konkrečiai išdėstytas, ką ir kaip. Strategija. Dėkuoju, Viliau, čia dėkuoju, tikrai, Viliau, labai mažai laiko, bet supratome jūsų poziciją. Aš noriu dar pasakyti pratesti, nes tai yra tiesiog tikrai labai svarbu, jeigu būtų galima. Taip, bet labai trumpai, nes jau turime ir kitiems duoti pasakyti. Ponas Sinisa, irgi klausimų turime jam. Sakant į klausytojo klausimą, nu nelabai išeina tirti partizanų karo, kai specialistas dirba ketvirčio etato, tai yra vis dėlto per mažai. Bet kalbant apie mokslą, aš tikrai šitoje vietoje labai svarbu pasakyti. Ne vieną kartą iš centro atstovų, bet tiesiog dabartinės direkcijos nuskambėjo sakymas, kad centras yra ne mokslo įstaiga, kad yra daugiau funkcijų, kurias reikia vykdyti. Tai šitoj vietoj tenka identifikuoti tiesiog kompetencijos stoką ir nesusigaudimą. Sakyčiau, visos centro veiklos remiasi mokslu. Nėra centro veiklų, kurios ne mokslu remtas. Nes iš vienos pusės, tam, kad tu galėtum kurti populiarų vaizdą, nesvarbu, kokį turi būti fundamentalus padarytas, turi būti tyrimai padarytas. Taip, ar tai yra memorizacija, ar tai yra didaktika, ar tai yra muziejus, nesvarbu kas, kiekvieną kartą reikia mokslinio tyrimo ir gero. Net jeigu tu lentelę nori pakabinti, iš pradžių turi padaryti mokslinį tyrimą. Tai sakyti, kad tyrimai čia yra tik tai dalis ir ne pati svarbiausia, yra tiesiog nesuprasti, taip, kaip šitas lentelės, vėlgi dar grįžime ir pono Škirpos, bet girdėjote visą kritiką. Reikia tvarkos, tos netgi reikia finansinės tvarkos. Bet pagrindinis, man tai labai keista, kad kalba žmonės truputį nesusipažinę arba gal nesuprantantis, kad centro biudžetas susideda iš valstybės biudžeto lėšų ir iš uždirbtų centro lėšų. Tai jeigu dabar sakoma, kad administracija nemokama paskirstyti, tai galim tiesiog paimti paprastą skaičių nustatytą finansų ministerijos biudžete 23 metais 2,666, reiškia 2,666,000 duota darbo užmušio fondui. Tai dabar šitą skaičių padalinam iš 144 darbuotojų ir dalinam iš 12. Ir gaunam, kad iš biudžeto vidutinis atlyginimas 23 metais sudarė 1,600 eurų. Kada Vilniaus miesto gyventojo vidutinis atlyginimas 2,200, o šalies 2,000
2000 eurų. Tai dėl ko dabar kalbam apie pusantro ar ten pusę etatų taip toliau? Pas mus dirbtų daugiau darbuotojų, jeigu mes galėtume mokėti ne 1600, o 2600. Aš dar, jeigu galim, dar pasakysiu. Labai keista, kad, reiškia, priimant pareigūnų įstatymą, kuris įsigaliojo nuo 24 sausio 1, mūsų generalinis direktorius yra pareigūnas ir tenai, reiškia, eilutė, kur buvo Lietuvos gyvento genocido ir rezistencijos tyrimo centro generalinis direktorius ir jam nustatytas atlyginimas, iš vis išnyko. Ir mūsų centras tiesiog priskirtas prie kitų nereikšmingų įstaigų ir mūsų vadovo koeficientas sumažėjo praktiškai vos ne 30 su virš procentų. Tai kaip paaiškint, kodėl Seimas, išleisdamas tokį įstatymą, užmiršo mūsų vadovą, kaip pavyzdys, labai įstaigos, kurios turi po 19-50 žmonių prižiūri, jų koeficientai yra pusantro kart didesni negu mūsų direktorius. Taip, poja, Kunzikienė, trumpai sureaguokite, mes norim grįžti šiek tiek į istorinę atmintį nuo finansinių. Labai greitai ir labai trumpai. Pone Keršulė, jumsgi gerai žinoma, kad dabar direktorius ir negauna pagal dabartinį pareigūnui atlygio įstatymą atlygio. Jis gauna gerokai didesnį ir čia jau jūsų galbūt informacija, jūs norite ją atskleisti ar nenorite atskleisti. Bet iš tiesų, centro direktoriaus koeficientas yra neadekvačiai per mažas ir pateikiau siūlymą Seime, pateikimų yra pritarta, jog vis dėlto generalinio direktoriaus koeficientas būtų, na, jeigu taip tiksliai vardinant, 3,5, kitaip tariant, centro vadovybė atsiduria visai kitoj pozicijoje ir šį klausimą išspręsime. Bet aš... kodėl jūs jį pramiegojate, man irgi yra taip, klausimą. Bet noriu šiek tiek grįžti dabar į tą galima, klausimą. Gal vieną dar porą skaičių. Du žodžius, bet jau tikrai norim grįžti. Taip, du žodžius tik tai. Kadangi dabar ekonomistai ir mūsų vyriausybė sako, vidutinis darbo užmokslis Lietuvoje auga nuo 5-10%. Tai dabar pažiūrėkim, 24 metai mūsų darbo užmokslis 2,9 milijonai ir dabar gavom ką tik ant dienų 25-27 metus mūsų darbo užmokestis lieka 2,938 milijonai, tai yra praktiškai nedidėja. Tai mūsų centro darbuotojų vidutinis atlyginimas vietoj to, kad vytųsi vidurkį, jis taip, bus grįžom, dar mažemesnis. Visi specialistai praktiškai išeis, nes jauni žmonės turi augint šeimas, turi visai kitų reikalų ir taip, ne dėl to, kad pažinkim mūsų istorinę atmintį, finansai, žinoma, labai svarbu, bet vis dėlto centras yra tiek svarbus, kad mum čia tų klausimų labai ir daugiau. Na, vėlgi grįžtų prie Kazio Škirpos, prie Salomėjos Nėries, dviejų pažymų ir kitų susijusių istorijų su šiuo centru. Jūs pats turbūt laukiate dėl Kazio Škirpos, ar ne, išvadų ir nesulaukiate metus. Tai vis dėlto, kalbant apie tas išvadas ir apie tos tyrimus, kurie svarbus visuomeniai, visom organizacijom, taip pat ir politinėm organizacijom, ką reikia tirti, kaip reikia tirti, tai gal čia reikia ne tik finansų dalykus taisyti šiame centre? Dabar šiek tiek... Aš gal pradžiai būtinai atsakysiu, bet ir sureaguosiu, nes čia labai daug praleidau, tai taip, man labai patiko, kaip pane Mingailė sugalvojo išspręsti Seimo išvadų klausimą, nes čia pradžiai laidos girdėjom, Seimas kiekvienais metais įvertina gerai ir be esminių pastabų centro veiklą, bet po to kažkaip iš kažkur be iškaus tyrimo ir kompetentingo vertinimo paaiškėja, kad centras veikia blogai. Pasirodo, Seimas nekompetentingas vertinti ir dėl to šitaip. Tai čia geras, aš už šitą jums taškų duodu. Antras dalykas labai įdomus, čia vis dėlto buvo sumanipuliuota, sakyčiau, laisvės kovotojais, politiniais kaliniais tremtiniais, gana ciniškai. Šitą reformą darant, suteiktas statusas viena iš politinių kalinių tremtinių organizacijų, toks gal ne devintas, bet koks trečias vanduo nuo kisieliaus, jie ten gali teikti siūlymą, ką berods NSGK komitetas Seime teiks kaip savo kandidatūrą iš tų, kuriuos deleguoja Seimas. Na, žodžiu, jie nesprendžia galutinio sprendimo, kas bus deleguota, bet jie gali kažką pasiūlyti, kas po to bus vertinama tų ir trečių. Ne užkibo galų galę už šito, sakyčiau, politkaliniai tremtiniai, visos tos organizacijos, Laisvės kovotojų sąjunga, Lietuvos Laisvės kovų sąjūdis, politkalinių tremtinių, dabar bijau sumeluot sąjungą bendryje, ar abi ir daug kitų yra tarptų, kurie kreipiasi prašydami vietuoti šitą įstatymą. Ir jeigu kažkuri organizacija ir neprisidėjo, tai visumoj šita bendruomenė, šitie žmonės, kurie yra, na, turbūt labiausiai suinteresuoti
visoje plačioje visuomenėje centro darbu ir likimu, tai jie yra aiškiai prieš šitą reformą ir galbūt yra pavienių išimčių. Ir trečias dalykas, man atrodo, labai svarbus ir įdomus, tai yra tas išreikštas gerbiamos Paulės noras, kad Birželio sukilimas būtų tyriamas ir kad neaišku, kodėl tų tyrimų trūksta. Man yra visiškai aišku, kodėl tų tyrimų trūksta. Šiandien Lietuvoje yra nepatogu ir net sakyčiau nesaugu istorikams rinktis tokias temas. Faktiškai niekas jų ir nesirenka, jeigu yra tyrinėjamas nacistinės okupacijos laikotarpis, tai yra tyrinėjamas dažniausiai per holokausto prizmę. Bet tam yra centras, kad jisai tyrinėtų šiuos dalykus, kurie yra nepatogus. Tam ir yra, bet pasižiūrėkim bendrą situaciją Lietuvoje. Mes dabar turim tobulą naują pavyzdį, man atrodo, viešumoje dar nenuskambėjusi, bet turbūt jau galima įvardinti. Vidmantas Valiušaitis, jis nėra istorikas, bet jis yra žmogus kaip žurnalistas, besispecializuojantis toje temoje, dirbantis pastaruoju metu Mažvydo bibliotekoje ir ten jo produkcija viršyje visus turbūt lūkesčius ir formalius reikalavimus. Jis būtent toje temoje rengia darbus, vertimus, atsiminimus, interviu, taip toliau. Nepaisant jo visos sėkmingos produkcijos, kiek aš žinau, dabar jis yra atleidžiamas iš ten, nežinau, ar oficialiai, formaliai tai taip ir bus pateikta. Ir stebuklingas sutapimas, būtent dėl šitos tematikos. Istorikai gali, jeigu nori pripažinti, gali nepripažinti, bet yra akivaizdus dalykas, yra skatintinos vienos temos ir sodintinos, taip kabutėse, kitos temos. Birželio sukilimo tyrinėjimai ne per holokausto prizmę yra nepatogi tema, kurią istorikas gali, kokį nori gauti vadovo nurodymą, bet jis žino ir supranta šiandien Lietuvoje, kad jam kaip istorikui, kuris ieškos ir kito darbo ateityje ir norės turėti laisvas rankas savo karjeros perspektyvoms, yra nepatogu šiandien tai tyrinėti. Ir valstybės istorijos politikos užduotis būtų šitą radikaliai pakeisti, nes va tokia situacija yra akivaizdi Kremliaus propagandinė karo pergalė. Bet taryba galbūt ir padarys tą dalyką, kad nebus nepatogių istorijų. Jūs pats birželio 23 dieną vėl turbūt kitais metais bandysite pakabinti iš Škirpos lentelę, tačiau galbūt ir tada nebus sulaukta iš centro išvados. Tai jūs ginate centro darbą. Galbūt anksčiau, jūs ginate centro darbą, tačiau pas centras netlieka savo funkcijos, bent jau šiuo atveju. Škirpai lentelę reikia pakabinti anksčiau, o šita situacija yra labai iškalbinga, sakyčiau. Ta išvada, kuri dabar yra reikalinga formaliai dėl Škirpos įamžinimo arba dėl kitų, ten jūs minėjote Salomėją Nerį, taip toliau, tai vis dėlto nėra tiesiogiai Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimų centro atsakomybė. Tai yra gerbiamos Paulės iniciatyva, šią kadenciją Seime sukurta institucija, ilgų pavadinimų, bet mes ją paprastai vadinam liaudiškai desovietizacijos komisija. Va ta komisija veikia po centru, bet nėra jam tiesiogiai pavaldi. Ir ji yra tarp institucija, tarp institucinė labai panašiai kaip kuriamoji taryba, joje yra žmonės iš pačių įvairiausių institucijų deleguoti. Ir ten nėra turbūt sutarimo. Taip. Tai aš žinau, kad ten esą laukiama išvados iš genocido tyrimų centro, bet na, tikrai ne vien tas išvados laukimas sudarė tuos metus. Ir tos problemos, aš sakyčiau, kaip tik iliustruoja tarp institucinio veikimo, kaip jisai padeda, nepadeda, priešingai trukdo priimti sprendimus. Elena iš Kauno mums paskambino, labadiena, Elena, ačiū, kad palaukite, štai matot. Aš čia norėjau tik tai dėl Salomėjos Nėries pasisakyti, aš skaičiau prieš tris metus Sūnėno straipsnį. Jis sako, aš turiu jos poezijos, bet aš jos neskaitau. Nesako, niekada mūsų šeima negalėjo suprasti, kodėl Salomėja pasirinko idėjinės komunistės kelią. Sako, negalim niekada to suprasti, kaip jų šeima nukentėjo nuo to viso, bet sako, Salomėja savo pažiūrų nepakeitė. Taip, jinai turi būti iš visur išimta. Dėkoju. Dėkoju, apie tai jau turėjom ne vieną laidą, iš tikrųjų turbūt ir ateity turėsim ir apie kitus žinomus rašytojus ir poetus. Vis dėlto, poja Kuzmickienė, pačioje jūsų partijoje irgi yra labai įvairių skirtingų nuomonių dėl to, kaip turėtų centras būti reformuojamas, ar apskritai turėtų būti reformuojamas į tarybą. Pavyzdžiui, Valdas Rakutis nepalaiko reformos, nes sako, kad taip steigiamos tarybos ir direktoriaus nėra aiškaus atsakomybių pasidalinimo, įsivyraus dvivaldystė, kas čia bus už ką atsakingas, kaip pasidalins funkcijos ir taip toliau ir taip toliau. Kaip jūs galvojate, jeigu net politikai nesutaria, na, dėl paties centro, tai kaip pas centras gali veikti pakankamai sklandžiai? Po reformos turiu menį.
Taip, jūs labai tiksliai išsakėte profesoriaus prieštaravimus, profesoriaus Rakučio prieštaravimus, bet noriu pasakyti, kad iš 50 frakcijos narių, na, tai yra tik keletas žmonių, kurie taip mato genocido centro reformą. Vis dėlto aš tik priminsiu, kad įstatymas nėra nei pavienio žmogaus dalykas, nei priimamas vieno žmogaus ar dviejų žmonių balsų. Tai priėmimui tikrai sulaukime balsų ne tik iš Tėvynės sąjungos frakcijos, bet ir iš kitų frakcijų. Čia šito vietoje tikrai, jeigu atkreiptumėte tai balsavusius, tai jūs matytumėt, kad ta spektras tikrai yra labai platus ir jisai tikrai negali kelti klausimų. Bet man tik tai suprantu, kad vis dėlto liekame su kai kuriais kolegomis prie skirtingų nuomonių ir na, mūsų frakcija tuo pasižymi, kad vis dėlto esame po vienu stogu, bet sugebame susikalbėti ir turėti skirtingas nuomonės, nors tiesą pasakius, aš tikrai profesoriui visiškai nepritariu. Noriu sugrįžti prie dekomunizavimo komisijos, ką jūs Vytautai sakėte. Tai yra netiesa. Dekomunizavimo komisija priima sprendimus, bet ji remiasi ekspertiniam išvalgom. Tai labai svarbu, kad komisija, jeigu jai pritrūksta informacijos, jie kreipiasi į centrą, taip? Ir prašo tos informacijos. Dabar, kaip centras pasielgia, yra svarbus momentas. Grįžkime prie dvigubų standartų. Krištaponis ir Salomėja Nėris. Štai dėl Krištaponio centro direktorius vienasmeniškai priima sprendimą. Ir aš manau, kad tai nėra geras precedentas vien todėl, kad mums reikia vis dėlto remtis ekspertiniam išvalgom. Tuo tarpu dėl Salomėjos Nėries sprendimas labai greitai priimamas ir centro direktoriui jau nebereikia vienasmeniškai priimti sprendimų. Taigi noriu pasakyti, kad tiek dėl Kazio Škirpos, tiek dėl Birželio sukilimo, tai būtent yra centro darbas. Valstybė delegavo specifines užduotis būtent centrų. Ir centras jas turi atlikti. Ir čia negali būti nepatogių temų. Atleiskit, bet tikrai to negali būti. Pone Krešulį, tai dėl to tai vienas menio. Tai, Paulė, jūs pritarėt, kad iki šiol centras gynė Škirpos atminimą? Tikrai ne. Teisingai darė. Aš nepritariu, kad jis gynė atminimą, tokias nepateikė visuomeniai atsakymų. Ir čia yra blogiausia, kas gali nutikti ne tik Škirpos atminimui, ne tik Birželio sukilimui, kur aš asmeniškai esu suinteresuota, kad vis dėlto tie atsakymai būtų pateikti. Ir iš vis kalbant apie laisvės kovas, tas radaras, kurį turi būti įjungęs centras, jis turi būti aktyvus. Pati dalyvavau kartu su kolega kreipėmės dėl Paleckio šmeišiant partizanus ir jų atminimą. Aš tikėčiausi, kad būtent tokį radarą ir tokį kreipimąsi būtent būtų pateikęs centras. Švenčionienis prieš porą metų niekino tremtinių atminimą. Padėjau pati parengti kreipimas į prokuratūrą politinių kalinių tremtinių sąjungai. Kodėl šitas darbas nėra daromas būtent centre? Aš taip, jo labai... Šiandien mes jį klausime, ar istorijos tyrimai nevirs politiniais ir štai kokie atsakymai trys, tai politikai po šios reformos galės paveikti istorinius tyrimus. Taip mano 27% balsavo iš beveik 200. 64% galvoja, kad ne, ši reforma yra reikalinga, nes genocido centras nesusitvarko su darbais ir 9% mano, kad sunku pasakyti, tai priklauso nuo rezultatų. Labai trumpai, 10 sekundžių, ponia Keršulį. Vis dėlto manote, kad gali būti ir be reformos centras veikti tinkamai? Reforma yra reikalinga, kaip ir taryba reikalinga, tik reikia kaip ir normalioji biudžetiniai įstaigui, kad jinai būtų patariamoji, nes dabartinis įstatymas prieštarauja trim įstatymam, kurie reglamentuoja biudžetinių įstaigų veiklą. Ir antras dalykas, neužmirškim, kad apmokėjimas tarybos tai yra iš mokesčių mokėtojų pinigų. Mes tą galim sutvarkyti ir be, svarbu, bet be mokesčių mokėtojų pinigų. Dėkuoju visiems dalyviams, kurie šiandien skambino ir rašė, taip pat visiems laidos dalyviams. Aš Marius Jokūbaitis baigiu laidą. Jeigu nespėjote jos ir tos išgirsti, netrukus ją rasite LRT radiotekoje. Iki kito karto.